Šiuo metu Birželio 18 dieną Belgijoje, Antverpeno mieste, vyko pasaulio parakarate čempionatas, kuriame dalyvavo 146 įvairias negalės turintis sportininkai iš 10 pasaulio šalių. Organizacijos iKarate Global 5-ąjį kartą surengtame čempionate dalyviai varžėsi kata individualiuose ir komandinėse rungtyse 47 negalios kategorijose. Lietuva čempionate atstovavo 9 iKarate Lietuva sportininkai, turintis regos, klausos, fizinę ir intelekto negalės. Jie varžėsi sportininkams su negaliomis pritaikyta kata ir kumite rungtyse. Lietuvos garbė gynė labiausiai tituluoti Lietuvos parakarate sportininkai, Kamuido klubo atstovai 2020 m. iKarate Global pasaulio čempionato, neregių ir silpnaregių kategorijos pirmos vietos laimėtojai ir prizininkai, Mažina Novickaja, Aivaras Mickus, Jeva Vaškevičiūtė. Čempionate teisėjavo iKarate Lietuva prezidentas Gintaras Kazilionis. Šiais metais geriausią rezultatą pasiekė čempionato debiutantai. Klausos negalę turintis 11-metis vareniškis Gabrielius Matas Taraškevičius, laimėjęs pirmą vietą kata ir integruoto kumite rungtyse, bei Pasvalio sutrikusio intelekto žmonių globos centro Viltis auklėtinė, turinti Dauno sindromą, Raimonda Giedrytė, laimėjusi kata rungtyje pirmą vietą. Jeva Vaškevičiūtė pelnė antrą vietą kata rungtyje. Aivaras Mickus užėmė trečią vietą kata ir antrą vietą integruoto kumite rungtyje, Mažina Novickaja ketvirtą vietą kata ir trečią vietą integruoto kumite rungtyje. Pirmą kartą čempionate dalyvavo ir sėkmingai pasirodė regos negalę turintis Vitalijus Čerkauskas ketvirtą vietą kata rungtyje. Čempionate taip pat dalyvavo Kamuido klubo sportininkai, Biržų socialinio paslaugų centro auklėtiniai su intelekto negale, Vestina Januškevičiūtė ir Darius Indriulėnas, kurie užėmė atitinkamai trečią ir ketvirtą vietas. Pirmuosius žingsnius karate keliu žengianti, juvenilinį reumatoidinį artritą ir ne vienos kūno dalies endoprotezų pagalba judanti, Jeva Šešniovienė sėkmingai pasirodė čempionate ir užėmė ketvirtą vietą. Parakarate pasaulio čempionatas paliko neišdildomus įspūdžius sportininkams. Daugeliui tai buvo pirma kelionė į svetimą šalį ir džiugu, kad karate sportas atvėrė jiems tas duris pažinti pasaulį. Didžiulis jaudulį keičiantis pergalės džiaugsmas, ta trumputė palaimos akimirka, verta visų sporto salėje praleistų valandų ir išlieto prakaito. Pergalių trofėjai puikuojasi lentynuose, sveikinimai ir padėkos raštai nugulė stalčiuose. Emocijoms nurimus ir palisėjus sportininkai grįžta į salę, dar labiau savimi pasitikintis, kupini ryšto siekti pergalių ne tik varžybose, bet ir gyvenime.